Labas, mama, sveikas, tėti. Kaip gerai savo girdėti. Sveiki, draugai, aš ne namuos, bet mūsų kalbos nesustos. Dabar nesvarbu, su kokiu telefonu bendrauju su visais be jokių kliūčių. Kaip gerai žinot, kad ir kiek reikalų, su visais susisiekti galiu. Sakyti, kada bus siuntinys. Direktorius, tvarka! Ačiū laiku atvykti. Ar jūsų mobiliu, ar laidiniu telefonu, visai nesvarbu. Pokalbiai tarp Omnitel ir Teo klientų 0 centų.